Sveiki, paaiškėjo oficiali Navalno mirties priežastis, kaip ir įtariau. Died suddenly. Mirė netikėtai. Tai, kad jis greičiausiai nėra nužudytas, o mirė netikėtai, viena iš versijų, rodo, kad jokie rusai į jokias gatves neišėjo. Nes jeigu būtų, kad ir... Aišku, čia visaip gali būti, mes kai nepatikrinsim. Būtų vakarų specialių tarnybų operacija, būtų išvesti ten šimtai tūkstančių, sukeltą revoliuciją, nieko panašaus neįvyko. Bet prisiminkime, kai buvo subaladotas celofanas, irgi nieko neįvyko, ne vieno piketo. O buvo galingi tos visos opozicijos rėkauti, bet kai vyksta liūdni dalykai, tai jos jau labai nebegalingos pasidaro. Čia šiaip yra pergalės saldainių dėžutė, norėjau paklausti, ar dar neuždraudė, o dabar gavosi gal. Neuždraudžia. Bet aišku, kad čia pergalė tai buvo bolševikų pergalė prieš nacizmą. Žymėjo šitie saldainiai, bet neuždraudė dar žodžio pergalė. Bet tuos died suddenly, tai aš jį nebūčiau pasimatavo spaudimo ir jeigu nebūtų rankinukė spaudimo vaisto, ko aš visiškai nevartodavau, manęs čia nebūtų, būtų died suddenly, ar kieme būčiau parkritus, ar tvarte, kaip tik turėjau eiti vakarinio pašėrimo. Labai keista buvo būsena, nieko nesidarė, nei galvos svaigo, nei nieko, bet keista buvo tiesiog būsena visą dieną. Labai gerai kvėpavosi, o dabar aš kai labai gerai kvėpuojasi, žinau, kad kyla spaudimas, nes šiaip man sunkiai kvėpuojasi, sunkiai. Na, dabar jau visą laiką neblogai kvėpuojasi, matyt, krešulys išjudėjo. Kadangi mano kardiologija nusižudė, ar irgi died suddenly, tai aš po to dar grasino, kad už tai, kad atėjau pas kardiologą, perduos mane milicijai, tai įsivariau baimę eiti pas tuos pamišėlius. Tai aš iš tikrųjų ir nežinau, kas man yra. Aš savo įtardavau aortos aneurizmą. Nu ir... Būdavo baisu, kad sproks. Vieną kartą atsimenu, einu su nešuliais baisiais. Ir taip tarsi vizija, kad juodas kraujas iš burnos. Žmonės jaučia savo mirtį, iš tikrųjų. Žmonės jaučia. Ir infarktai, žinokite, prieš pusę metų jie sako, hai. Ir aš atsimenu, aš turgui net klientams sakiau, va, naktį valgiau šitus fioletinius obolius ir praėjo man infarktas. Paskui aš video esu sakiusi, va, čia... Jaurūnė mano paskutinė byla, aš daugiau neištempsiu. Tiesiai va taip į kamerą ir pasakiau. Ir Vilčinskam sakiau, sakau, aš esu prie mirties, o tie, baik, baik, nemirk. Tas infarktas, jis per vieną dieną nepasidaro, jisai slenka iš lėto, tik mes, nu, jauni esam gluši ir nesuprantam iš tikrųjų. Tai iš tikrųjų, jeigu ten infarktas, tai Navalnas turėjo kažką jausti. Bet žinote, kalėjimas, plus jisai gal nenorėdavo su nieko bendrauti. Nes, nu, taip, kad sustotų širdis, tai, vat, grinai, labai didelis spaudimas, labai didelis krešulys, bet jie ir krešulio turbūt nerado. Dėl to ir išvežė ten į ligoninę mėsinėti, krešulio turbūt nerado. Dėl to ir negali sakyti, kad infarktas. Tai tada dabar staigi mirtis nuo nieko yra pastebėta. Ir yra mąstoma, ar čia kažkokia bakterija, ar čia nuo saulės reiškinių. Lietuvoje prisiminkime tas mirtingumas 60% didesnis ir jauni žmonės krenta negyvi. Mano pačios tarpė šachmatų treneris 44 metų, nuėjo miegoti ir nebeatsibūdo. Ir mirė. Sustojo širdis. Tai va, vienas šachmatų treneris 33 metų Kęstutis, tai nuo labai sunkios COVID-o formos, turėdamas 3 skiepus mirė. Vargšiukas. Tai dabar aš neturiu ne vieno COVID-o skiepo, dėl to irgi sieti šitus va visokius infarktinius reiškinius būtinai su skiepu yra klaidinga. O sieti su nuodais visko gali būti, nes nuo nuodų tikrai formuojasi krešuliai, nuo gyvsidabrio. Man darbovietėje prieš 10 metų buvo išpiltas gyvsidabris.
Ir bobos melavo, kad nesmirda. Ir paskui susitikau vieną iš bobų, persisodinus kaulų čiulpus, nuplikusi visą. Kodėl mes melavome? Nu ir 2 metai prieš gyvsidabrį irgi pavaišino labai baisių dalykų, kažkas tai į maistą įpylė. Tai kai mane atčiukino, tai klinikose norėjo nužudyti. Mano kraujyje nebebuvo kalio, nes nuodai viską išvežo kalį. Man pastatė kalio lašelinę ir kai primigau, atbėgo ir atsuko ant viso greičio. Pradėjo visą tirpti. Man nužudyti norėjo, atsimenat, ten vieno politiko Driezo vaiką taip nužudė. Atsuko kalio lašelinę ant viso greičio. Ir man atsukinėjo 5 kartus, tai aš 5 kartą iš vis išjungiau. Tai tada suprato ir atsuko normaliai. Kalio lašelinė turi lašėti labai išlėtų. Tai va, klinikose bandė užmušti, kai nenunuodijo. Po to laiko nuodus atpažįstu, labai staigiai išvėmiu. Buvo dar porą kartų buvo, kai kavytę davė su nuodais. Tai nuo nuodukų formuojasi krešulys. Ir ką padarysi? Kodėl nuodija žmonės? Vienus dėl politikos, kitus dėl aukštos kilmės, nes čia toksai stilius, nes karalius tai nuodydavo. Karalius nuodydavo. Aš niekur monarchistiniuose sąjūdžiuose nedalyvauju, bet mane priskyrė jau prie monarchinių elementų, tai mane ne vieną kartą bandė su nuodais. Aš tada labai aiškinausi, galvoju, kodėl gyvsidabris, kodėl taip žiauriai. Kuo čia susiję ir nesuprant, labai daug metų reikėjo, kad suprasti. O jie žino, jie Lietuvių liaudės respubliką vykdo, gal vykdo Lenino revoliuciją ir turi atsikratyti tų buržuazinių elementų. Tai mes esam iš tiesų bolševikizmo stadijoje, jie pas mus žudo žmonės ir ne tik Rusijoje žudo ir čia žudo ir visur žudo ir sugalvoja priežasčių, o kodėl Navalnas nebereikalingas, nors kiti rėkia, kad čia nesąmonė. Nu, mano šaltinių duomenimis jis iš viso buvo atsilikusios raidos, augo kažkokiame tai internate, nesusigaudė nieko, tai jie tokius nesusigaudančius išsirenka. Tos kriptovaliutos milijardai irgi kažkam atlieka, greičiausiai apibūrė. Juk dabar daug kas sako, kad jis galėjo negrįžti, iš Vokietijos jis grįžo, jis paskui kalėjime badavo. Tai šiaip turint krešulį kažkokį, tai badauti yra labai negerai, nes valgymas jisai aktyvizuoja kraujotaką ir valo tą krešulį. O jeigu tu tik badauji, tau viskas stoja, krešulys gali jį užkimšti. Tai jisai, jeigu mėgo bado streikus, tai, kaip sakant, ir pats savo pasidarė. Bet ir tas Akašvilis apnuodytas yra po poloniu liktai, kažkokiu sunkiu metalu. Tų apnuodijimų negalim niekas išvengti. Čia žiūrėkite, koks nors Gariūnų gaisras arba Viršuliškių gaisras, kur irgi kietosios dalelės čia visiems grėsia. Ir man iš tikrųjų sutapo su tuo Viršuliškių gaisru, su pergyvenimu, kad tenais aš mačiau daugiau negu įprasti žmonės. Kad ten kažkokia neaiškios kilmės bomba. Kad galėjo netgi Hamasas fejerverką kalti virš Lietuvos. Nes lietuviai labai nori karo, veržiasi į karą, tai mums davė karo vaizdų, po to dar kokie 5 daugiabučiai sprogo. Čeinikas Panevėžy. Tai va, tai Navalno mirtis kažkiek susijusi su mano gyvenimu, va, taip pat iššaukė prisiminimus, kaip man labai stipriai pasikėsino į gyvybę ir kaip susiformavo greičiausiai krešulys širdyje, kaip jisai manęs vos nenužudė sausio 5 ir vėliau, ir kaip aš atsitiktinai pasimatavau spaudimą, radau 200 ant 150. Jeigu aš būčiau su tokiu spaudimu ėjus šert gyvulių, aš dabar su jumis nebesišnekėčiau. Jeigu rankinukė nebūtų to spaudimo vaistų, aš save raminu, aišku, pilni stalčiai tėtis senų vaistų, bet pavyzdžiui, aš mano aprilio ir neradau, prisiklausiau kažkada reklamos, kad senų vaistų nelaikykit, kažkur nudėjau, bet ne biletą radau. Rankinukę turėjau, nes rudenį man buvo užkilęs vieną kartą.
Viena tabletė tai buvo išgerta. Visą laiką normalus arba žemesnis negu reikia. Visą laiką, kai esi žemas spaudimininkas, tai tu iš vis net nematuoji. Ir dabar žmonės labai keistai elgiasi, va Jorūnė, kuriai surašiau apeliacinį ir tas spaudimas kilo. Buvo nenormalus ir rašinėja, kad atvažiuosiu į namus, būtinai, nu, sakau, neatvažiuosiu, nes aš su nieko negaliu bendrauti. Vėl atvažiuosiu į namus su viešuoju transportu, neatvažiuosiu, paskui išsikolėjo, išsidraskė. Vos neskučienės tekstais šnekėjo tų fioletinių, nu, tai viską ir supratau. Tai žmonės yra labai durni, jeigu tavęs, vat nedadaužia ten su nuodais ir gyvsidabriais. Tai tada per durnumą, tai va dėl to aš tą trijų vaikų tėvelius tuos mečiau, nes jie labai durnėjo būdų. Aš jiems dirbu, rašau apeliacinius, kur visus laimėjom, jie mane šmeižė, puolo, išsikalinėja. Jūs net nesivizduojat, kokie jie durniai yra, aš kaip pervargau. Ko ten skambinėt nuo ryto iki vakaro man? Nu, įsidarbinai, nu, džiaukis, nu, ten kiti rašė, kad fiktyviai. Nu, pusiau fiktyviai. Nu, tai ko tu mane ten terorizuoji? Terorizavo. Ir užkilo tas spaudimas man rudenį. Sprendžiau trenkti. Tai taip ir tada ir nukrito, kai trenkiau tokį infarktogeną. Bet tada jis pradėjo savo durnystės, kad neįmanoma buvo nesekti, ką jis ten daro. Čia gali būti irgi tyčinė metodika. Nes apskaičiuota, kad seksiu, stebėsiu, nervuosiuosi. Laimim teismus ir jisai pradeda durnavoti, grobs vaikus ten ir taip toliau ir panašiai. Tai žmonės yra labai durni ir tu gali ten tą krešulę, rauglę ar velnę kokį turėti ir gyventi 100 metų, bet jeigu tave išnervuoja, tai jį irgi gal kažkas išnervavo. Gal Bobo jo paskambino, pasakė, aš skrendu į Muncheno konferenciją, gal jisai susinervavo. Gal jisai pasakė, tu man jau nereikalingas, blin, aš čia pati pradėsiu savo rankišką karjerą. Dar norėjau aptarti, tai va, tai palikime Navalną ramybę, amžinai amatilsi. Sunkus marionetės yra gyvenimas, iš tiesų sunki yra kova prieš savo paties valstybę. Nes vis dėlto mūsų valstybė, mūsų tėvinė yra mums mama. Jisai kovojo prieš savo mamą, prieš savo valstybę. Pats jis nieko negeresnis už Putiną, jeigu tiesa, kad jisai kaupė milijardus, tai jisai nieko negeresnis. Ta Tikhanovska nieko ten gero nėra ir čia tas celofanas nieko gero, siaubas kažkoks. Tai norėjau dar pakalbėti apie Tutkų. Man visiškai nesvarbu, su kuo jis ten susimetęs. Kiekvienas kandidatas su kuo nors, su kokiu nors brūdu susimetęs, taip kažkodėl tai jau yra. Aš žiūriu esmės, aš žiūriu, kad Tutkus yra neblogas labai kandidatas, įdomus. Ir truputėlį žiūrėjau jo tiesioginės transliacijos, tai labai galingai išneka, labai aukštas toks intelektas yra apsiskaitęs, moka skaityti. Tas yra labai gerai, žinokit, nes žmonės yra, kad neskaito. Moka skaityti, moka pasidomėti, pasidomėjęs dėl kalio trašų visos aferos, pasidomėjęs, kaip kitos šalis reaguoja į Rusiją, į Kiniją. Tai ne viena taip nereaguoja kaip Lietuva. Kitas dalykas, po išrinkimo ten jiems susisuka smegenis, mes nežinom, kas būtų, bet šiuo metu mums tokio kalbėjimo apie esmę, apie realybę reikia. Jisai dar ir kitas kandidatas Vaitkus, kur ten visai susimetęs su labai baisiu brudu, šneka apie esmę. Vaitkus per daug aštriai, Tutkus nešneka per daug aštriai. Jau šiandien gavo kritikos iš Malinausko, kad jis Kremliaus informacinis ruporas. Tai aš Malinauskui galiu atsakyti, kad visus, kas už Lietuvą, įprastai saugumas ir konservatoriai vadina kremlinais. Reiškia, būti prieš Lietuvą, va kaip Navalnas kovojo prieš Rusiją, tai jis patriotas, tai vat kovoti prieš Lietuvą, tai yra patriotizmas. Sugalvoti beprotiškus akcizus, ką konservatoriai padarė, nuo sausio dabar išsigandę panaikino. Naikinti žemės ūkį, naikinti Lietuvą yra labai didžiulis patriotizmas. Steigti 100 poligonų, kaip dabar paaiškėjo, patriotizmas, etc. O stengtis už žmonės, tai yra Kremlius. Bet žmonės jau nebeišsimoka komunalinių, kai
Dabar konservatoriai tokie patriotai nuo 20 do 2020 nebeperka iš Rusijos elektros. Pusę mūsų elektros sudarydavo pigi rusų elektra. Dėl to ta kaina buvo, atsimenat, 12 centų, 18 centų. Dabar žmonės ir 50 moka, ir 40. Tai žmonės, kai už kosminį šildymą turi susimokėti, kosminę elektrą, ir paskui dar sako, kad tu Kremlius, jeigu tu nori normaliai atsipalaidavęs Lietuvoje gyventi. Tai paprastiems žmonėms, jiems kad ir Korėja ar Kinija, koks jiems skirtumas iš tikrųjų. Nes žmogaus poreikių piramidė yra pirmiausia maistas. Jeigu žmogus nebegali nusipirkti maisto, nors visur rėkiama, kad lietuviai baisiai to valgo, į ketvirtadalis tautos ar pusę, kaip sakė, badauja, tai jiems nesvarbu. Ir tikrai žmonės būtų už, kad pirkti rusišką elektrą, baltarusišką elektrą. Nes mes galų gale esame brelio žiedė, čia visiška beprotystė yra. Pirkti 5 kart brangesnę elektrą iš švedų, kažkokia nesąmonė. Bankai švediški, elektra švediška. Dar ieško naujo okupanto, gal Švedija okupuos, švedas reikia, kad Rusija turi mus užpulti. Rusija nepuls, nu, aišku, jeigu stipriai išprovokuos, bet Rusija nenori Kaliningrado prarasti, pavyzdžiui, čia. Aišku, kad su Kaliningradu susiję nori išprovokuoti ir atimti Kaliningradą. Tai rusai, tai reikėtų dar tą su Takeriu pasižiūrėti. Interviu ten jisai, Putinas sako, apie Lietuvą šnekėjo. Tai Malinauskas labai konservatorišką kortą naudoja, kad jeigu tu nori tartis, o su kaimynais reikia tartis, kalbėtis. Dėl tranzito, dėl elektros, dėl dujų. Visa Europa perka tą rusišką dują. Mes irgi perkam, bet išpumpuojam į Ukrainą. O paskui šildomės mazutų. Bepročių čia kraštas yra. Tai Tutkus, jeigu jisai nuoširdžiai, o aš komentaruose su juo susirašiau, tai jisai nuoširdžiai prisipažino klydęs dėl Ukrainos. Tai jisai matosi, kad yra nuoširdus, jautėsi nuoširdumas. Jautėsi apgailestavimas, kad palaikė tą karą, kad dabar nebepalaiko, nes ir toj superiniai kalboje jisai pasakė, kas čia sako per mums gerai, kad kuo daugiau ukrainiečių žus, kodėl jie taip šneka. Tai taip karą baigti galima, kad ir šiandien išaldyti konfliktą ir daugiau žmonių nebežus ir viskas, ir spręsti diplomatiniam priemonėm. Nes rusai, taigi Putinas taip sako, kad jie neturėjo išeities, kur trauktis. Nes Tutkus tai nuo šito taip išsisuka, kad Rusija negerai padarė, bet prisiminkim, kas darėsi nuo 2013-2014 metų. Visą laiką provokuojamas konfliktas ir rusai įsiveržė, kai buvo apšaudyta jų teritorija, buvo provokacija pasienyje. Suprantat? Ir dabar nekartą apšaudoma ir Rusija, ir dronai, ir Maskva dega, ir yra demonstruojama, kad be 5 minučių čia jums kapiec yra. Tai suprantat, aš kaip šachmatininkė, aš jums pasakysiu, kad labai gera tada strategija yra polimas. Jeigu tave nori užpulti, tai tu poli pirmas. Arba kontratakuoji. O Ukrainos ten jokio kontraprasiveržimo nėra, prarado miestą svarbu. Donecko vartus, Avdijika, įkurta Rusijos imperijos 18 amžiui, 19 tapo labai dideliu centru, o paskui iš viso superinio miesto kokso gamyba, dabar rašo, kad jau rusai koksas tai yra, į anglį panašus daiktas, metalurgijos pramonė naudojamas, čia ne narkotikai, nežinau, ar teisingai pasakiau, trumpai žiūrėjau prašymą. Nu, aš atsimenu, kad koksas tai yra pramoninis dalykas. Tai ten yra išaugęs miestas, ten yra geležinkelio linija. Toksai buvo miestukas ten su 10 tūkstančių gyventojų, paskui su 35 tūkstančiais. Bet kai prastėjo šitie visi veiksmai, buvo išaldyta fabriko veikla ir žmonės pradėjo bėgti iš miesto ir miestas buvo apmiręs. Tai tokia mano prakalba. Netikėkite, kad būtinai į pasivaikščiuojantį Navalną kažkas pasikesino. Jeigu yra
kažkokia širdies liga. Jeigu yra koks darinys, žmogus miršta. Tiesiog staigiai. O širdies infarktas, tai nebūtinai ten sproksta širdis, dar kažkas, širdis tiesiog sustoja ir neatgaivina. Died suddenly, yra net filmas sukurtas. Nes šitom dienom, kai jisai mirė, tai ėjo baisinė radiacija iš kosmoso ir tu jos nesustabdysi. O Arktis yra ašigalis ir per ašigalius kala saulės magnetinės tos visos bangos. Mes truputėlį toliau nuo ašigalio, tai mes nors ir jaučiame, bet truputį toliau. Lietuvoje irgi labai jaučiasi. Tai ką dar noriu pasakyti? Na, dar aišku, ten charakteringa, tai jo bobelės išstojimas Müncheno saugumo konferencijai. Nu, matosi. Ten ne tai, kad jinai negedi, ten yra labai didelis pasitikėjimas savim. Nes, nu, tai yra elitas, tai yra dėmesio centre elitas su labai daug pinigų tiesiog ir viskas. O kaip tai padeda paprastam Rusijos žmogui tokie pozicionieriai, tai nėra aišku. Nes vis dėlto valstybė susideda ne iš riekavimų gatvėse, o iš darbo. Aš manau, kad rusai, kur dirba darbščiai, tai jie nenori jokių revoliucijų. Kaip ir Baltarusijoje, kai buvo iš karto banga. Liubimųjų nedadėm ir kontrapiketai, pozityvus su koncertais, su mitingais, kombainų vairuotojai, traktoristai. Ten negėda, dabar ir Lietuvoje nebegėda būti traktoristu. Galingai pasirodė mūsų ūkininkai šaunuoliai. Ten seniai negėda ir traktoristai, kombainininkai susirinko ir pasakėme savo valstybės, netiduosim šitiem priedolėm. O kodėl jūs atvažiavote tik tai dabar, tik šeštainį? Kaip tai, kodėl, sako, mes dirbam, sako, aš iš kombaino išlipau ir atvažiavau į Minską. Tai paprastam žmogui tas visas bespridėlas ir absurdas ir žmonės, kurie vat būtent nieko neveikia, tai jie prisigalvoja visokių revoliucijų, maištų ir va, celofanas su klasioku neišimtis buvo. Na, ar Tutkus turi šansų laimėti? Kažkiek procentų surink turi, prasitreniruos tada rudenį. Seimą gal pabandys visiškai, jeigu jis būtų Seimo nariu, tai labai neblogas būtų sveiko proto balsas Seime. Iš tikrųjų, Vaitkus irgi. Vaitkus realiai tikrai būtų geras oratorius ir ten su opozicionieriais visiems duotų garo truputėlį prikepti, prikuryti. Tai va, tai tokia mano prakalba. Ačiū, kad remiat kanalą. Kas dar galit, norit, prisidėkite. Važiuosime toliau su informacija. Ne, jau čia gaunasi, kad Ukrainos tema grįžta. Tai aš dabar jaučiuosi žymiai geriau. Tai ir galiu sudėtingas temas vėl pasiimti. O susideginti anksčiau laiko tai nereikia niekada. Jeigu jaučiate, kad degate jau, tai atsitraukite. Na, Jarūnei, tai linkiu sėkmės, taip turnai elgtis, tai. Bet viskas parašyta, viskas padaryta, tik tai tiek, kad neturi dabar šansų pasikonsultuoti. Nes nieko neklauso. Nieko neklauso. Vėl greičiausiai partija, gal su 100 eurų atvažiavo. Štai, kai žmogus nelabai pavalgęs, tai ir 100 eurų gerai. Ant to ir manipuliuojama. Partijos, kuri nebeegzistuoja, labai, labai keistas elgesys. Labai keistas. Aš nesuprantu, jeigu jie ten važinėjo, daužėsi aplink tą namą, ten filmavo, tai tu eik iki galo. Ne, jie neina iki galo. O kai kažkas kitas padaro, tada jau pasijunta kraštiniais ir vėl atsiranda ir vėl prikursto. Tai jų tokia kova. Norite, tai ten junkitės. Jie tik tai, va tokie va loviniai, jie tik tai savim rūpinasi, va kaip fioletiniai ten su kirpėjų gvardija, taip ir čia tas pats. Tai tiek, visiems gerą vakarą.